1924-aisiais Kalilas Abraomas ruošėsi statyti viešbutį Zaitune. Toje pačioje vietoje, kur, kaip sakoma, daugiau kaip prieš 1900 metų lankėsi šventoji šeima. Vieną naktį jam miegant Abraomas sapne aplankė mergelį Mariją. Marija sakė, jog pastačius jos vardu bažnyčią, ateityje įvyks stebuklas. Abraomas taip ir padarė. Tada, 1968 balandžio 2 dieną, įvyko stebuklas. Du musulmonai prižiūrėjo stovėjimo aikštelę Kairo priemiestyje Zaitune, pamatė ant Šventos Marijos bažnyčios kupolo pavojingai aukštai esančią moterį. Jie manė, jog tai jauna moteris ketinanti nusižudyti. Jie šaukė jai, kad nuliptų, tačiau tuo jau suprato, kad tai nėra paprasta moteris. Netrukus pasklido žinia, kad mergelė Marija sugrįžo į Zaituno bažnyčią, pastatytą toje vietoje, į kurią jį žadėjo sugrįžti. Šioje vietoje šventoji šeima buvo sustojusi pailsėti savo kelionės į Egiptą metu. Vyskupas Markosas buvo vienas iš tūkstančių mačiusių apsireiškimą. Tuo metu, buvęs vienas iš Kairo universiteto inžinerijos fakulteto narių, vyskupas Markosas pasakoja, ką matė 68-aisiais. Iš karto už bažnyčios, nedaugiau kaip 40 ar 50 metrų nuo sienos, maždaug vidurnaktį, aš mačiau visą viziją. Labai puikiai, labai aiškiai. Labai aiškiai mačiau veidą, kūną ir jos rankas, laiminančias žmonės, kurie galėjo matyti, jog ji žiūrėjo tiesiai į juos. Netrukus tūkstančiai krikščionių ir musulmonų susispietė prie mažos bažnytėlės. Tarp jų buvo ir prezidentas Naseras, kurį apreiškimas pritrenkė. Prezidento atrados ryšį su krikščionimis pasikeitė Egipto politinė situacija. Žinoma, ir visi matę apsireiškimą buvo priblokšti. Vienas jų – daktaras Otas Manardas, Vokietijos teologinės asociacijos narys ir Harvardo mokslus baigęs teologas, dėstė prestižinėme Amerikos universitete Kaire. Jis stebėjosi tuo, ką matė pirmomis apsireiškimo dienomis. Ir atsivedė daug studentų būti jo manimu labiausiai pritrenkėčių kada nors matyto įvykio liudininkais. Tai nutiko pirmomis balandžio dienomis. 10 000 žmonių, musulmonų ir krikščionių, susirinko prie Šventosios Mergelės bažnyčios pamatyti jos apsireiškimo ant kupolo. Po kelių dienų daug žmonių, musulmonų ir įvairių denominacijų krikščionių, susirinko toje vietoje ir matė apsireiškimą įvairiomis formomis. Aš pats tai mačiau kelis kartus su savo parapijos draugais, universiteto studentais ir dėl to man nekyla jokių abejonių. Daktaras Keris Malekas buvo tarptų, kurie negalėjo atsistebėti šventuoju apsireiškimu. Jis buvo vienas pirmųjų pastebėjusių apsireiškimą ir grįžo jo stebėti net kelis kartus. Aš stovėjau ten šalia tvoros. Iš visų jėgų laikiausi įsikibęs tos geležinės tvoros, nes mane stipriai spaudė minia. Buvo maždaug 9:30 vakaro, kai pamačiau šviesą, sklindančią iš pietinio kupolo. Šviesa pradėjo palaipsniui ryškėti, ir staiga šventoji motina stovėjo prieš kupolą. Ji ten stovėjo apie 15 minučių. Tada pradėjo eiti ir atsistojo priešais štai šį kryžių. Ji priklaupė, atsistojo ir nuėjo į šiaurinę bažnyčios pusę, kaip tik virš tos vietos, kur aš stovėjau. Ji pažvelgė į minę, laimino ir šypsojosi. Kai ji šypsojosi, aš mačiau jos dantis. Kai ją pamačiau,
Mintyse jau turėjau 7 ar 8 prašymus. Vienas iš jų buvo išgydyti mane nuo astmos, kurias sirgau 20 metų. Pamatęs Šventąją Motiną, pradėjau drebėti ir ašaros pradėjo riedėti mano skruostais. Aš pastovėjau gal pusvalandį ir nuėjau paskambinti savo šeimai, kuri buvo kitoje gatvėje. Kai grįžau, nebegalėjau pasiekti bažnyčios dėl minios spaudimo. Apie 11 valandą vėl buvau prie tvoros. Bet su nieko nekalbėjau tuo metu. Ir mačiau dvasininką musulmoną, prisistačiusį Migehadu. Jis tarė: tu bandai žiūrėti, bet nematai? Aš nunešiu tave. Jis susikėlė mane ant nugaros ir aš pamačiau nuostabiausią vaizdą savo gyvenime. Aš mačiau stovinčią mergelę Mariją. Ji buvo 2 kart didesnė už žmogų. Man regis, jis stovėjo prieš štai šį bokštą, buvo apsirengusi mėlynai, turėjo raudoną rūbą virš suknelės, o ant jos galvos buvo maždaug 20 cm aukščio karūna. Po savaitės pamačiau ją 2 kartą. Vėl buvo šeštadienis, aš mačiau tik pusę vaizdo. Nes jis stovėjo už kupolo. Tada pamačiau žmonės, rodančius į mėnulį, o ant jo tarsi atspaudas matėsi Marijos veidas. Tai buvo paskutinis kartas, kai mačiau ją Zaitune, prieš išvažiuodamas į Jungtines Amerikos valstijas. Po mergelės Marijos apsireiškimo atsirado daug pranešimų apie stebuklus. Kai kuriuos iš jų matė vyskupas Markosas. Tarp mūsų buvo luošys, jo rankos buvo paralyžiuotos, nugara sulinkusi ir jis vos galėjo kalbėti. Maždaug 7 valandą vakaro aš pamačiau jį judinant rankas, pirštus ir galiausiai visą kūną. Netrukus jis nusviedė ramentus ir pradėjo bėgioti po bažnyčią, šlovindamas Dievą už savo pagijimą. Kita išgijimo istorija pasakoja liudininkė ir knygos apie šios apsireiškimus autorė Perla Zaki. Viena mergina, vardu Teresa, sirgo poliomielitu nuo 6 mėnesių amžiaus. Ji vilkdavo savo kojas, eidama su ramentais, ir Zaitune ji pagijo. Aš mačiau ją vaikštant. Buvo užfiksuota ir daugiau stebuklų. Buvęs vyskupas Gregorijus privačiame interviu pasakojo apie angelų dydžio balandžius, atsirandančius ir dingstančius virš bažnyčios. Prieš jiems pradingstant, jie išsisklaidė kaip medvilnė. Vyskupas dažnai matė balandžius virš bažnyčios. Kartais jų būdavo 7, kartais 12. Jie būdavo įsidėstę tam tikrą tvarką. Vyskupas Gregorijus Zaitune taip pat matė 2 išgyjimus, tarp jų ir 1 moterį musulmonę, kurie išgyjo iš paralyžiaus po apsilankimo bažnyčioje apsireiškimo metu. Jie aplankė vyskupą, norėdama parodyti, kaip stebuklas paveikė jos gyvenimą. Laikydama rankoje lazdą, ji tarė: aš nešiojuosi ją ne dėl to, kad man jos vis dar prireiktų, bet kad įtikinčiau jūs, jog buvau paralyžiuota ir priklausiau nuo šios lazdos. Dabar man jos nebereikia. Nors Zaitūno apsireiškimas įvyko prieš 40 metus, kairė beveik neįmanoma rasti žmonių savo akimis nemačiusių mergelės Marijos arba nepažįstančių ją mačiusiojo. Zaitūne įvyko daugiausia žmonių stebėta Šventosios Motinos apsireiškimas. Tai ilgai trukė šventasis įvykis, pakeitęs Egipto istorijos tėkmę. Vyskupas Gregorijus atsako, kuo buvo svarbus Marijos apsireiškimas.
Šventoji Marija ruošia žmonės antrajam Kristaus atėjimui, bet prieš tai turi įvykti krizė ir pasirodyti Antikristas, kuris sukurs kitų problemų. Vyskupas Markosas turi mažiau apokaliptinį požiūrį į tai, ką Marijos apsireiškimas Zaitune reiškia žmonijai. Šventosios Marijos vizija yra skirta visiems egiptiečiams, ne tik krikščionims. Jis suteikia ramybę, tikėjimą ir viltį, kad rytoj bus geriau. gegužės 4 Egipto koptų popiežius Kreolas VI pateikė vyskupų komisijos išvadas 150 žurnalistų. Vyskupai paskelbė, jog 1968 balandžio 2 Zaitune matytos vizijos yra tikros. Šventoji Marija pasirodė savo bažnyčioje Zaitune. Dabartinis koptų popiežius Šenuda III teigia, jog joks kitas apsireiškimas neprilyksta vykusiam Zaitune. Argumentuojama tuo, jog 100 000 žmonių galėjo išvysti Mariją. Be to, apsireiškimas truko beveik 3 metus ir žmonės iš viso pasaulio galėjo jį matyti. Taip pat Zaitune įvyko daug stebuklų, tarp jų ir medicininių išgyjimų. Naktį skraidė į balandžius panašus objektai, kurie atrodė, lyg kiltų į dangų. Šie ir kiti liudijimai paskatino knygos, kai milijonas matė Mariją autorių, Francį Johnsoną pavadinti Zaitūno apsireiškimą labiausiai pribloškiančiu viešu antgamtiniu apsireiškimu, kada nors įvykusiu Žemėje.